Ir iš tikrųjų keista, keista. Dabar skaičiau tokį straipsnį trumpą, trumpą straipsnį, kuris reikėtų paaiškinti, norėjau su juo įvadą padaryti, bet kažkaip galvoju, ai, okei, nedarysiu, bet čia visiškai apie tą. Nu, skaičiau. Ir jis pasakojo tokią istoriją, kad sako, aš buvau kažkokiam ten golfo klube ir taip toliau, ir buvau su ten labai žymiais, turtingais žmonėmis, kurie multimilijonieriai, ir mes buvom. Ir aš mačiau, kad, nu, nuobodu, jis tik save nepaminėjo, kad mums nuobodu, bet kad jiems nuobodu, jie jaučiasi komfortiškai, viskas labai gerai aukštam lygiui, bet jiems nuobodu, jie žiovauja, jiems nėra ką veikti, sakykime. Ir paskui aš nuėjau pasivaikščioti į po ten lauką kažkoks ir išgirdau juoką. Kaip juokėsi kažkas, juokavo ir taip toliau. Ir priėjęs ten už kampo mačiau, kad trys šiukšlių mašinas stovi ir trys darbuotojai krauna šiukšles. Ir jie juokėsi, bairius mėto ir taip toliau. Ir veikia kažką, o, ir važiuoja. Ir sako, aš suvokiau tokį dalyką, kad. Mes turim būti užsiemę, nes veikla suteikia mums džiaugsmą. Va, prašau, tai dabar judat problemos, bet įveikėt jas džiaugitės. Va čia yra, kodėl žmogus atrodo, kad jis, jam utopija tokia, kad tu turėsi pinigų, išeisi į pensiją, išaugs vaikai, tai tada bus laimingas. Nėra laimingas. Nu, niekas nekaifuoja, visi ieško, ką veikti, ką veikti, ką veikti, ką daryti, užimti. Net tie, kurie neturi strategijos gyvenimo, neturi plano, ką dar. Kaip užmušt laiką? Ką čia veiksim? Nėra ką veikti. Natūra tokia, mūsų va tokia prigimtis gyventi, daryti, veikti. Todėl siekite savo natūrą, siekite savo prigimtį, darykite, veikite, kurkite savo tokį gyvenimą, kad visada būtų ką veikti. Ir nuo jūsų priklauso, kokias problemas jūs spręsite, kur ves. Jeigu jūs būsit reaktyvus, tai yra reaguosit tik tai, ai, nieko blogo netitiko, sėdžiu, bats, trūko pinigų, bats, kokia problema, bats, sulūžo mašina, bet nėra remonto. Tai yra reakcija. Tai vat šita yra, čia, vat yra tos tikros problemos, kurios su manimi, su žmogumi, vis nuolat atsitinka. Kai viskas buvo gerai. Kas čia dabar viršininkas išsimaivė ir čia užsigalvoja kažką daryti naujo? Nu kas jam yra? Gyvenom gi normaliai, ne? Nu ir taip toliau. Būkit proreaktyvus. Tai yra patys spręskite. Aš bandau pats aplenkti tas problemas, kurios priartės prie manęs 100%. Bandau proreaktyvus būti, spręsti jas. Pats sukurti savo, išspręsti ir išvengti tų, kurios, kur pasaulis mane. Tai aš geriau pasaulį aš. Nu, čia tokia metodika. Susikurkit savo.